Seserys Jakučinskaitės. Apie jų skirtumus, konfliktus ir ryšį. Bei mamos pamokas, kaip reikia gyventi. Moteris turi pati užsidirbti savo pėdkelnėm ir šampūnui. Moteris turi pati būti savarankiška ant kojų. Kad mes jau pačios tokiais kiaušais, žinai, kad nu, mes viską mokam gyvenimui. O floristinėme deserte stilingų akcentų dekoruota puokštė. Pasaulis pagal moteris sekmadienį per TV3.